Taigi, sveiki. Pradėkime nuo visiškos abstrakcijos. Kas jums yra Kaunas? Tai labai paprastai mano gimtas miestas, kuriame užaugau ir praleidau turbūt didžią dalį laiko savo gyvenimo. Tai mano miestas toks. Ar jūsų fotografija visų pirma yra nukreipta į asmenį miestą, elementą į žmogų? Tai ar fotografuojant Kaune, ar kaunietis turi kažkokį išskirtinumą, kažkokį, kurį jūs pastebėtumėte, kaip tendencija, būtent fotografuodamas būtent kauniečius? Tai pirmiausia, man turbūt reikėtų pripažinti, kad aš dirbu fotožurnalistu gal 12 metų fotografuoju. Ir didžiąją laiko dalį labai gaila kažkaip turbūt, kaip ir dauguma kūrėjų ar fotografų šiuo atveju, mes linkę esam labai bėgti nuo savo aplinkų. Tai yra ieškoti kažkokio įkvėpimo, kažkokio sakėjo egzotikos, įdomesnių vaizdų, kažkur, ne ten, kur mūsų įprasta yra aplinka. Tai aš užaugęs esu Kalniečių mikrorajone ir turėjo praeiti tikrai ilgas laiko tarpas, kad aš savo aplinką pamatyčiau kažkaip įdomią, patrauklę fotografijas. Fotografija ir ypač fotožurnalistika yra toks turbūt labai puikus įrankis tirti visuomenės. Tai yra, tu iš principo turi nuolatos prieš nuspaudžiant nuotrauką, jeigu fotografuoji žmogui, su juo kažkaip pabendrauti, apsižvalgyti jo aplinkoj pabūti, jeigu tu esi jo namuose. Ir tai yra toks, tave labai galina pažinti žmogų, nori tu ar nenori to. Tai per savo darbą aš dabar, grįžęs gyventi Kauną, atsigrėžiu labai stipriai ir man padėjo turbūt atsigrėžti Kauną fotografiškai kolegos užsienio fotografai, vyresni, mano autoritetai kažkokie, kurie sakė, klausyk, gerai, tu važinėjai ten į tas šalis, sako, daryk tu savo mieste fotografuok, sako, niekada tu niekur geriau nufotografuosi. Ir aš aišku, turėjau daug pasiteisinimų, kad taip nebus, bet turiu dabar pripažinti, kad iš tikrųjų turbūt reikia atsigrėžti savo aplinką. Kauniečius aš pažinau per fotografiją. Labai įdomius, tai pirmiausiai tai lūžo tam tikri turbūt įsivaizdavimai ir stereotipai apie užsidariusius žmonės, apie bijančius fotoaparato ir tai irgi tai būna, bet tai turbūt čia ir fotografų yra kaltė. Dirbdamas redakcijoje Kauno dienoje porą metų aš turėjau važiuoti pas žmonės ir man tai buvo toks labai įdomus laikas pažinti kaunietį. Tai yra pabūti jo namuose, išgert kartu kavos, arbatos, pabūti virtuvėse. Tai Kaunui kaip bebūtų, kaip mes bandome turbūt įgauti kitą kažkokį identitetą, nebe laikinosios sostinės, ne kažkokios laikinos sostinės tarpukario inteligentijos, o žengti šiuolaikinę sostinę, vis dėlto tas tokia intelektualinė galia ir energija, jinai neabejotinai jaučiasi. Yra žmonių, kurie vis dar atsimena kažkokio tarpukario Krupniko skonį, arba jų anūkai, jų vaikai, auga tam tikrai manierą. Čia kalbėjot prieš tai apie Žaliakalnį. Žaliakalnis yra vienas iš tokių. Kaunas yra labai įdomus savo skirtumais. Jeigu važiuoju dviračiu per Kauną, ką aš dažnai darau, tai iš Žaliakalnio yra labai nesunku nuvažiuoti į Žemuosius Šančius, kuris yra pramoninis, buvęs karinis regionas, į Vilijampolę. Tai Kaunas yra labai įvairus ir turbūt, tai baigiant šitą ilgą atsakymą, turbūt kaunietis yra svetingas pirmiausiai, nors ir maivosi, bet jis yra svetingas ir norintis turbūt priimti ir papasakoti savo istoriją. Ir iš viso to, iš visų tų įvairialypių Kauno vietų, ar būtų kažkuri, kurią išskirtumėt kaip, galbūt fotogeniškiausia, bet nebūtinai kažkokiu erdvių atžvilgiu, bet būtent sutiktų žmonių, sutiktų įdomių asmenybių, sutiktų. Aš gal pasakyčiau, man Šančiai, man ypač žemieji Šančiai yra labai įdomus, jie labai margi, labai aišku, tas visas kranto gatvelių tinklas ir ten gyvenantys žmonės su savo sodais, nuosavais namais, tokia eklektika labai įdomi. Tai man jis turbūt tas rajonas yra įdomiausias, taip pat žengiant toliau Petrašiūnų pats galas, palei Nemuną, kur daugiabučių namai auga tarp kažkokių pušų, kaip jautiesi Nidoje, tik tai, kad daugiabučiai, aišku, Vilijampolė įdomus, tai yra tie rajonai, gal kur mes kaip kauniečiai retai žengiam turėdami laisvo laiko, daugiau einam ten į centrą, Žaliakalnį, senamestį, bet labai kažkaip, man atrodo, pamirštam ir tuos rajonus ir kažkaip gal retai pagalvom, kad ir ten gali būti įdomu. Minėjot
kaip ir nekart jau šiandien pasikartojantį tokį motyvą apie tą nutolimą nuo būtent galbūt to dominuojančio laikinosios sostinės naratyvo. Kokia būtų, vat, kaip jūs įsivaizduot Kauną po 20 metų? Koks jisai bus? Aš taip džiaugiuosi, kad aš visiškai neturiu įsivaizdavimo, nes tokius, man atrodo, dabar virsmus išgyvena ir, žinau, man labai patinka stebėti, aš vat atsimenu, nu, tokį, galim kalbėti apie pasilinksminimo vietas, jo, barus, man patinka nueiti kartais į kabinas, tai, sakykim, kai būdavau studentas, aš mačiau, kaip ir tos vietos, kokios jos buvo, kaip jos atrodė, kaip jų trūko. Ir dabar matau, kaip žmonės linksminas, kaip leidžia laiką. Tai visiškai tokių įdomių, tokių gražių žmonių, tokių įdomių pokalbių. Ir tai jisai juda, man atrodo, į tokį keletą labai įdomių pusių. Tai yra, daro labai įdomų akademinis pasaulis ir atvažiuojantis jaunas žmogus, žingeidus žmogus, menininkų bendruomenės. Taip pat jį labai daro įtaką miestui, kurios, nu, man neteko Lietuvoje atras kažkas įdomesnės vietos, kaip Kaunas, kūrybinių požiūrį, menininkų bendruomenės požiūrį, technologijos ir visą kitą. Labai man būtų sunku prognozuoti, bet turbūt jau per daug yra tų prognozių, aš gal labiau norėčiau net kažkaip palikti miestui, kad jisai mus nustebintų. Smagiau būti kaip stebėtojai, ar ne? Atsakymų, taip. Supratau. Sakėt, kad vat, užaugot Dainavoje ir Kalniečiuose? Kalniečiuose. Tai ar tai buvo tas mikrorajonas? Taip, mėgamas mikrorajonas. Tai tikriausiai pradėjot irgi domėtis fotografiją jau vaikystėje ir tai buvo galbūt ta pirmoji aplinka, kurią pradėjot fotografuoti. Tai va, įdomu, galbūt nuo kokių vaizdų pradėjot, kas buvo įdomu. Ir tada, kai kolegos fotografijų pasakė, kad nu, sugrįžk į savo aplinką ir fotografuok kažką, tai ką, nuo ko pradėjot irgi? Mhm. Ne, tai pradėjau aš tai turbūt visko apart kaip tik to mikrorajono ar miesto, nes tai buvo, atrodo, pilkiausia, neįdomiausia ir bandėjai užčiuot fotografiją viską, kas atrodo kažkaip kitaip, atvirkščiai visiškai negu tavo aplinka. Bet Kaunas yra ypatingas miestas fotografijai, nes iš čia kilusi, iš Kauno arba Kauno rajono kilusi ištisa humanistinės fotografijos karta, mes galim kalbėti apie Rakauską, Romaldą Rakauską, Romaldą Požerskį, Aleksandrą Macijauską, Antaną Sutką, Žvirgždą, Stanislovą, jeigu Kauno rajone. Tai be abejo mane kaip augantį jaunuolį tada gal tai irgi labai imponavo tą fotografiją ir darė įtaką. Aš augdamas fotografiją įsivaizdavau vat, būtent tokią, kokią aš matydavau tuos albumus, kokią matydavau Kauno galerijoje, apsilankydamas parodos tokią humanistinę, kurioje imponuoja pagrindiniai vietoje yra žmogus, kuri domisi žmogumi fotografiją. Ir aišku, mano nuo pat pradžių fotografijos lyg ir buvo nukreipta į žmogų. Tai pirmiausia, aišku, turbūt bandydavau labai banaliai fotografuoti savo aplinką, savo kažkokius draugus, šeimą, su pirmąją kažkokią muilinę nusipirktą dar mokykloje. Vėliau grįžęs jau pradėjau nagrinėti socialinės temas, tai yra pamandyti aiškintis, apie ką yra mano miestas, kokios temos yra čia per mažai, kokiomis temomis yra per mažai kalbama, pradėti eiti į socialinius paribius, tokias sudėtingesnės temas, kurios nėra lengvas nufotografuoti, kur reikia ypatingo kažkokio atidumo, laiko, sąnaudų daug reikalaujančios temos. Tai jo, ir tiesiu turbūt tas įvairias labai temas. Tai kokios dabar va tos temos, kurios jūs domina? Mano turbūt toks didžiausias fotografinis domėjimas, stipriausias fotografinis domėjimas Kaunu prasidėjo nuo tokios serijos, kurią pradėjau daryti ir tiesiu taip lietai, tai nuo Kauno knaipių, tai yra senųjų Kauno barų ir tų barų, kurie, sakykim, nėra taškai atvažiuoti, nusipirkti alkoholį ir išvažiuoti, kurie, kaip seniau, labai buvo daug tokių, bet tokie, va, sakykim, senieji barai, kurie vienyje vietos bendruomenė, tai yra žmonės, kurie gyvena aplink, tai jeigu mes kalbėdome, sakykime, apie Angliją, tai būtų pubų, lokalų, tai vadinamoji kultūra, kur renkasi vietinės bendruomenės. Ir ši tema dabar tampa labai aktuali ir įdomi ir gaunu net daug kažkaip žmonių komentarų arba laiškų, su prašymu pasidalinti kažkokios vietos vaizdais, nes jos dabar masiškai yra uždarinėjamos. Ir aišku, mes jos kratomės tų vietų, nes jos turi daug įvairių apibūdinimų ir negražių, nes vis dėlto tai suja su alkoholio kultūra. Tačiau tai per tas vietas yra labai įdomu nagrinėti miesto bendruomenę. Būtent to rajono bendruomenę,
kuriai, ypač, vat, sakym, tos pačius šančių barai, kuriai būdingi net kažkokie dialektai, įsireiškimai įdomus, kurie, visame, ten ateini kaip į filmą, tu žiūrėk, iš tikrųjų, ir ten personažai tikresni negu pas Koršunovo spektakliuose, ten reikia sėdėti, žiūrėti, fotografuoti ir užrašinėti. Aš labai džiaugiuosi, kad kažkada šitą temą pradėjau. Ir apskritai, taip turbūt pasilinksinimo kultūra, menininkų bendruomenė, ta tema, kuri mane labai domina. Pačiam teko fotografuoti nemažai karinių konfliktų zonos, ar ne? Kaip apibūdintume tą, na, galbūt jausmą, kuris jaučiamas, kai grįžtama labiau, na, į savo miestą, į labiau tokius galbūt vidinius, ne taip matomus konfliktus, kas liečia socialinę fotografiją. Koks yra tas jausmas ir koks yra, na, galbūt tas, galbūt kartais iškyla ir tas susimąstymas, kaip, na, vieną akimirką čia miestas yra, jis su juo viskas tvarko ir labai staigiai tai gali visiškai pasikeisti. Labai gerai ir pajauti tą, iš tikrųjų, buvo. Tai apskritai važiuoti į karinius konfliktus, jau dabar gana senai buvau išvykęs tokias vietas, bet tas, sakykime, tiek keletas metų, kada aktyviai dirbau ir važinėjau, tas vietas, jos pirmiausia, tai yra ypatinga mokykla fotografui, ypatinga kažką brandinanti patirtis tau kaip žmogui. Grįžtant po tokių vietų į savo miestą, jauties, supranti, dar stipriau ir svarbiau, ką reiškia namai, ką reiškia tavo aplinka, ką reiškia tavo draugai, bendruomenė tavo, kuris supa tave. Ir karinės konfliktas, turbūt, tu esi priverstas labai greitai, labai mobilizuoti, išmokti daug dalykų. Jeigu tau išeina ten dirbti, tu labai greitai tobulėjai. Ir tas žinias, kurias tu ten įgyji, aišku, kiekvieną kartą grįžus ir darant čia, vystant čia toliau socialinės temas, būdavo kas kart lengviau ir lengviau. Lengviau atrasti bendrą kalbą su žmogumi, paprastu, lengviau pasibelsti į duris kažkokias ir būti įleistam, lengviau užfiksuoti kažkokį autentiškesnį vaizdą, apskritai suprasti esmę to, ko tu nori, sakykime, kažkokią vieną ar kitą istoriją papasakot fotografijomis. Tai, jo, turbūt tiek, nežinau, daug galėčiau gal tą temą plėstis. Sparčiai uždarinėjimas tokias kaiminijų, na, urbanistikos terminai, žinokant, trečiasias vietas, kur žmonės eina galbūt po darbų, bet tai nėra jų namai. Ar pastebit, kad jas pakeistų kažkokią, na, tą vakumą užpildytų kažkokią naują laisvalaikio praleidimo reiškiniai, ar tiesiog vat, yra uždaroma vieta? Tai be abejo, jas ir turbūt ir tas ir atsiranda pakaitalai kažkokia tom vietom, bet mes kalbame apie tokį ypatingą socialinį sluoksnį žmonių. Ir iš vienos pusės tai yra mes tas vietas, jeigu kalbame apie knaipį, tą kultūrą, alubarių, mes jas matome iš tikrųjų kaip labai neigiamą tamsių atspalvių, nusidažiusią tokią vietą, kurią vengiame, net nenorime matyti, bet ta vieta yra vis dėlto susibūrimo vieta, kaip bebūtų. Ir pavyzdžiui, kalbėjote ir prieš tai apie gentrifikaciją ir kai kalbam apie toks rajonus kaip Vilijampolė, Šančiai, tai tos vietos vietiniam gyventojam, kurie vis labiau stumiami į paribius, tai tampa vienos, bene vienintelės vietos jiems susirinkti, pakalbėti, pabendrauti ir stebint, sakykime, už baro dirbančių žmonių santykį su vietiniais. Tai aš suprantu, kad tai aš matau prieš save vykstančią 20 metų pažintį, kaip vieni kitus visi pažįsta, bendrauja. Tai jeigu panaikini tą, atitikmo yra tik vienišumas. Ir dėja, vienišumo ar alkoholio kombinacija yra labai, labai pavojinga ir baisi. Kiti susitikimo taškai yra turgus ir bažnyčia, bet ne visi ten eina. Tai be abejo, kad tų atitikmenų atsiranda pakaitalų, bet knaipės iš savęs jos yra labai autentiškas darinys, galbūt jas galima kažkaip išlaikant, išlaikyti, bet kažkiek pakeisti, padaryti kažkokias gražesnes, bet jo, tas susibūrimas labai žmonių yra svarbus, neveltui anglų kultūra yra tas, pabų kultūra tokia svarbi ir vienas iš laimės indeksų gyvenamos vietos priklauso nuo to, ar yra šalia lokalas. Tai yra.
Turit kažkokias mėgstamiausias vietas tarptų? Jo, turiu vieną. Ar išduosit paslaptį? Turiu, jau senokai buvau Žemieji Šančiai, yra tokie Svaigalai ir Rūkalai Juozapavičiaus gatvė, originaliu pavadinimu, tokiu tiesiai dešimtuką. Ir jinai užsidarė kaip tik praeitą savaitę. Išgyvenus 33 metus. Kokia būtų ta antroji vieta pasirinkimai tada? Nežinau, įdomus Šančių apinėlis kažkuo, turbūt susirinkačių žmonių, tokia margumynų, tokia įdomių. Jo, yra, aišku, yra tų vietų. Ir džiaugiuosi, kad atsiranda ir modernių šiuolaikinių vietų, skirtų jaunimui, irgi taip pat, kur vyrauja pokalbis prie baro. Tai kaip orientuojatės į sparčiai nykstančius visuomenės reiškinius, daugiausiai orientuojantis į žmogų? Norėjau paklausti, Kauno Bienalį artėjančiai 2019 metais pasirinkote būtent pervažas. Pervažas ir žmonės tuos atvejus, kai kur dar yra pervaža su žmogumi, kuris yra atsakingas už tos pervažos, kaip suprantu, uždarymą traukinio atveju. Papasakai plačiau apie šitą idėją. Tai šių metų Bienalės tema kažkaip ir padiktavo tą idėją ir aš atsimenu ją perskaičiau važiuodamas traukinį ir aš su traukiniais esu susijęs gal bene nuo vaikystės ir visą laiką, visą tą savo gyvenimą ir kelionę traukinyje kažkaip pastebėdavau ir pravažiuojant tokią sekundės dalį prie pervažų esančius namelius ir ten dirbančius ar gyvenančius žmonės, kurie išeisdavo, kurie pamatydavo tik sekundės dalį, ryškiai apsirengusius, kažkokią vėliavėlę stovinčius. Ir aišku, dar atsimenu, gal kai buvau vaikas, mačiau Giminių serialą, buvo toksai pervažininko personažas, aktoriaus Girdvainis sukurtas. Ir man tai atrodė visiškai mistinis kažkoksai darinys, nepažintas kažkoksai objektas. Ir šios Bienalės tema, kur yra apie judėjimą, apie išvykimą, atvykimą, kažkaip padiktavo tokį, pagalvau, kad tai būtų gera proga, aplikavau ir buvo atrinktas vienas iš kuriejų ir pradėjau važinėti po Lietuvą iš pradžių, aiškintis, kiek vis dėlto yra tų pervažų. Tai yra labai nykstantis reiškinys ir jau dabar Lietuvoje yra tik apie 15 likę, gal net mažiau jau. Ir pradėjau tiesiog važinėti po žmonės ir bandyti įminti savo pirmiausia tą myslę, kas gi yra tam pervažos namelį, kas tai yra per darbas. Ir man kaip keliaujančiam žmogui tai atrodo visiškai egzotika kažkoksai, kur tu ateini, vat ir 12 valandų sėdi naktį, ar sakym, naktį ar dieną, bet 12 valandų pamainoj ir tavo darbas yra didžioji laiko dalis to sėdėjimo yra žiūrėjimas į horizontą. Tai po gal kelių pervažų aplankymo aš kažkaip pradėjau svarstyti, gal čia yra mano darbas, kurį norėčiau dirbti dabar, nes atrodo visiškai, kur gali skaityti, žiūrėti horizontą, taip ramu, gera, bet aišku, tai yra apgaulė, tai yra labai daug streso, kupinas darbas, ypatingo atidumo, budrumo reikalaujantis. Ir tai vėl viena iš tų socialinių temų, kuris siekia kažkaip pažinti žmogų, gyvenantį kažkaip įdomiau, kitaip gal. Tai labai įdomių daug pokalbių turėjau ir turiu, vis dar važinėjau, nors kitą savaitę jau patidarinėsim šitą parodą, bet vis dar važinėjau ir kalbuosiu tai žmonėm ir išgirstu labai daug įdomių istorijų. Ir pajaučiu labai daug svetingumo, labai įdomus, tikrai, kad pirmiausiai žmonės pasimeta, nesuprasdami, kaip jis gali domėtis, dirbantis tokį darbą, kažkaip pervažai, kuris labai ilgai, kaip ir jie patys sako, buvo labai neprestižinis kažkoks, kur jau, jeigu nieko negalėjai, tai pervažo, dabar tai reiškia kažkokį stabilumą, aiškumą, ramybę ir išgelbėtas gyvybės. Tai jo, labai, labai daug įdomių pokalbių ir vat, birželio 7 dieną Kauno geležinkelio staty pristatys pasakojimą. Turėtų būti įdomu pamatyti rezultatą. Na, prieš paleidžiant jūs, čia biškiai klausimas į kitą pusę, bet kadangi mūsų sekantis pašnekovas, na, galbūt susijęs su to klausimu, tai kaip jums atrodo, kokią įtaką Kaunui padarė laukinių 90-ųjų laikotarpis? Manau, suformavo tam tikrą, padarė įtaką Kauno charakteriui, padarė įtaką turbūt stereotipam apie Kauną, įsivaizdavimą apie Kauną. Ir galbūt kažkuo apsaugoja mūsų pačių identitetą, padarė mus dar labiau konservatyvesniais. Aš čia gal net kalbu per savo patirtį, kai smeigdavo tiek daug visokių stereotipų juokelio apie Kauną ir augau toje kultūroje ir vis dar dėja pasitaiko kažkokių, tai aišku, dar labiau nori įsigryninti, kas yra tas miestas, kas yra Kaunas ir dar kažkaip tą apibrėžimą jo glūdinti ir kažkuo glūdinant ir išsaugoti.
Tai man atrodo, kad Kaunas per 90-uosius, per tos prekybos laikus, per gal, žlugusios sovietinės pramonės laikus, jisai tapo toks, man atrodo, kažkuo konservatyvesnis, bet tas konservatyvumas jo išsaugojo, jo turbūt tas tokias svarbi gerasis, jisai ves vidinį kažkokį laisvės jausmą, kažkokį, tas pačias menininkų bendruomenės, kažkokius bruožus jos ir turbūt tokį, turbūt gal kažkuo ar lietuviškumą tokį labai įdomu, vis dėl to, ir dažnai girdžiu, kad žmonės kalba apie Kauną kaip apie lietuviškiausią Lietuvos miestą ir nežinau, ar tai yra teisinga, bet kažkas tame yra turbūt apie brėžimą. Neišlaikyti charakterio. Jo. Ką, dėkui jums. Ačiū labai.